kaip atrodo jūsų diena kūrybinė? Aš neįvardinčiau tokios dienos atsisėsti ir daryti kažką. Tai kaip tik būna šūviai tokie, kuri tau šauna į galvą kažkas. Arba tau visą laik sukasi galvoje. Dar yra tas, faktorius, kad ne visi turi laiko labai daug ir mums sunku pakankamai susirinkti visiems kartu. Ir tai būna, kad prieš koncertą ruošiam naują dainą, tai ją progruojam visi kartu. Pavyzdžiui, vat, šiandien turėsim naują dainą, tai jos visi kartu net nesame progruoję. Tiksliau, mes ją grojom ir jūs tai matėt. Grojom, bet nebuvo vienu nariu. Prieš tai grojom su to nariu, bet kito nebuvo. Ir tai būna, kad visi kaip ir žino, ką grojot, bet koncerto metu tik tai visi absoliučiai devyniesi sugrojo. Bet tai tokia kaip atsisėsti ir sakyti, kad dabar sukursiu kažką. Ateina vienas narys, turiu idėją pasidalinę, tai kitas ateina. Mes, pavyzdžiui, vat, su gitaristu turim studijėlę, mes ten atsisėdom kartais. Ir gimsta, nežinau, kartais nieko nesigauna, tiesiog pagrojama, kartais pasieidim, pagrojama. Ir net kokios penkios idėjos naujas, tokios, kaip kurios galima būtų suskirstyti atskirus kūrinius.